daugiau nei 20 metų mūsų laboratorijoje kuriami nauji antikūnai. Ir pastaraisiais metais mes truputėlį išplėtėm savo naudojamas technologijas. Ir dabar šalia vadinamų monokloninių antikūnų, kuriuos mes daugiausia kūrėm mūsų laboratorijai, mes pradėjom kurti rekombinantinius antikūnus. Jų kūrimas yra labai svarbi biotechnologijos šaka. Galbūt visuomenė irgi yra girdėjusi apie tokius biologinius vaistus, kurie yra, pavyzdžiui, naudojami vėžio gydymui arba kai kurių uždegiminių ligų gydymui. Tai tie biologiniai vaistai yra niekas kita kaip rekombinantiniai antikūnai. Tai yra tokie baltymai, kurie šiaip gaminasi ir mūsų organizme, ir jūsų, ir mano, ir visų. Ir pavyzdžiui, jeigu būna žmogus infekuotas kažkokiu virusu ar bakterija, ar kitokiu kažkokiu patogenu, tai prieš tą patogeną susiformuoja kraujyje antikūnai. Ir tai yra imuninės sistemos dalis, kuri apsaugo sudoroja tą patogeną ir apsaugo, tarkim, nuo pakartotinos infekcijos. Tai yra tokie antikūnai, kurie yra sudaryti iš dalies antikūno molekulės ir kita dalis yra žmogaus antikūno molekulė. Ir tai nėra antibiotikas, kuris nužudytų tą bakteriją, bet tai yra priemonė nuimti ligos simptomus. Šitas darbas yra visiškai naujas. Iki mūsų niekas nebuvo sukūręs tokių neutralizuojančių antikūnų ir taip pat niekas nebuvo sukūręs rekombinantinių antikūnų. Ir šitie darbai yra apginti tarptautiniais patentais. Mūsų darbai, sakyčiau, jie turi ne tik tai tokią mokslinę naudą, kad mes atliekam naujus tyrimus ir kažkokius gaunam naujas mokslinės žinias. Bet iš tiesų galėčiau pasakyti, kad mūsų darbai turi ir konkrečią praktinę naudą. Pavyzdžiui, bendradarbiaujant su Didžiosios Britanijos kompanija yra sukurti diagnostiniai rinkiniai tymų ir kiaulytės infekcijos diagnostikai. Ir jie yra platinami Didžiosios Britanijos rinkoje ir kitose šalyse. Taip pat didelė dalis iš mūsų sukurtų antikūnų yra komercializuota, tai yra jie yra įtraukti į didelių gerai žinomų kompanijų katalogus ir platinami visame pasaulyje.